Balandžio 23 dieną Prienų sporto ir pramogų arenoje vyko pavasarinis stalo teniso turnyras. Šiais metais turnyre dalyvavo 40 stalo tenisininkų iš Prienų, Birštono, Raseinių, Nemkaščių, Balbieriškio bei kitų Lietuvos miestų. Pavasarinį stalo teniso turnyrą tradiciškai globojo Prienų rajono savivaldybės mero pavaduotojas Algis Marcinkevičius, kuris taip pat dalyvavo turnyre. Renginio organizatoriai džiaugiasi, jog stalo tenisas sparčiai populiarėja Prienuose, nes šią sporto šaką gali užsiimti visi norintys nepriklausomai nuo amžiaus ar fizinio pasirengimo. Tikimės, jog ir kitais metais į Prienų sporto ir pramogų areną sugužės daugybė stalo tenisininkų. Šiandien Prienų sporto ir pramogų arenoje vyksta pavasarinės stalo teniso varžybos. Kas organizuoja šias varžybas? Labadiena, šias varžybas organizuoja Prienų rajono savivaldybė ir Prienų rajono savivaldybės kūno kultūros ir sporto centras. Kiek dalyvių šiandieną dalyvauja? Šiandieną dalyvauja 42 dalyviai iš visos Lietuvos suvažiavę. Šis turnyras yra sąlyginai nedidelis, nenorėjom labai didelį jo skelbti, kadangi nepaėgėm didelės apimties įvykdyti turnyrą. Na ir kaip vyksta stalo teniso varžybų šios? Šis turnyras vyksta pagal naują tvarką, tai yra atvažiavęs iš Vilniaus naujas teisėjas ir mes turime naują tvarką, kadangi visi žaidėjai yra sudėdami į kompiuterį ir atsitiktinė tvarka yra parenkami žaidėjai. Tai gana išties naujovė, bet mes norime neatsilikti nuo visų naujovių kompiuterinių ir norime, kad būtų stalo tenisas patrauklus ir populiarus. Kokie pajėgiausi šalies sportininkai dalyvauja šiandieną? Na, šiandieną mes nesiekėm tikslo surinkti pačius pajėgiausius sportininkus. Mes padarėme, kad būtų žemesnis reitingas kaip 100, tai pats pajėgiausias sportininkas yra 104 reitingas, tai yra Vaidas Karalius iš Kauno. Mes norime, mūsų tikslas ir idėja, kad žmonės silpnesnių reitingų užimtų geresnės vietas ir gautų prizus ir parvežtų į namus. Nes jūs žinote, kad laimi visą laiką patys stipriausi, tai tie silpni tarsi lieka ir nuskriaustieji. Papasakokite apie stalo tenisą Prienuose. Ar populiarėja ši sporto šaka? Šiandien turiu pasakyti, kad ši sporto šaka labai populiari tapo, nes mes turime sporto centre antram aukšte salytę, kur yra 4 stalai ir yra įėjimas visiems miesto gyventojams mokamas. Ši paslauga yra tikrai prieinama ir kiekvienas miesto gyventojas gali ateiti pasižaisti. Tai tikrai yra susibūręs geras kolektyvas ir jis visą laiką gausėja ir man džiugu, kad stalo tenisas Prienuose tikrai, tikrai kyla sparčiai. Kaip manot, kas skatina jaunimą domėtis šios sporto šaka? Na, sunku pasakyti, kas skatina domėtis jaunimą, bet aš manau, kad vieną kartą pažaidęs šią sporto rūšį, tu supranti, kas tai yra per sporto šaka ir jinai tampa tau patraukli, nes tas kamuoliukas, na, nereikalauja labai didelių kažkokių tai fizinių pajėgumų, gal tai pasakykime. Ar didelio susidomėjimo sulaukia tokios varžybos kaip šiandieną? Matot, Prienai turi labai didelį pasisekimą stalo tenise. Mes turime gerą įrangą, gerą salę, gerą infrastruktūrą išvystytą ir mes jau dabar bijome labai viešintis, kadangi suvažiuoja labai daug žmonių, nes aš norėčiau pasakyti, kad praktiškai Lietuvoje yra pati geriausia salė stalo tenisui. Tai yra, tai pritraukia ypatingai daug žmonių ir su dideliu kiekiu žmonių reikia daug dienų ir juos suvaldyti gana yra sunku. Tai mes įvedam tokį ribojimą, kad galėtume suvaldyti žmonių srautą. Nu, ar Prieniškiai yra kokių nors pelnę pasiekimų šioje sporto šakoje? Na, kai kurios įvairiose turnyruose yra pelnė. Aš negaliu tiksliai pasakyti, nes galiu netiksliai pasakyti informaciją, bet tikrai, tikrai yra pelnė. Ar ateityje dar bus planuojami kokiu nors renginiai susijęs su stalo tenisu? Taip, yra bus planuojami renginiai. Rytoj vyksta Lietuvos šeimų turnyras. Birželio 10-11 vyks ypatingai svarbus Lietuvai turnyras, tai veteranų stalo teniso turnyras. Tikrai kiekvienas veteranas parodo, ką jisai gali, kokią jis vietą užima ir tai yra skaičiuojamas reitingas metinis, tai yra labai svarbu visiems. Toliau Liepos
10-11 dienomis vyks tarptautinis stalo teniso turnyras, kuris pritraukia apie 200, virš 200 žmonių. Tai irgi gana didelis dviejų dienų turnyras, tai ypatingai svarbus ir Prienam, ir visiems stalo tenisininkam. Kaip manus, kodėl verta domėtis šią sporto šaką? Labai paprastas dalykas. Ši sporto šaka neturi amžiaus cenzo. Vyriausias dalyvis šios dienos yra 1944 metų gimimo. Jis puikiai žaidžia stalo tenisą. Jį apžaisti dar truputėlį jaunimas turi irgi pasistengti. Tai iš sveikatinimo mes galime pažiūrėti praktiškai retai, kokia yra sporto šaka, kur tokio metų amžiaus cenzo galima žaisti ir pajusti malonumą pergalėse kartelį pralaimėjimuose. Tai yra tikrai fantastika. Kelintą kartą vyksta tokiu pobūdžiu stalo teniso varžybos? Kiekvienos varžybos iš tikrųjų yra kitokios. Mes turime keletą tradicinių turnyrų. Tai šis yra pavasarinis turnyras ir jis vyksta ko gero trečią kartą. Bet jie visi yra panašūs tuo, kad renkasi pakankamai aukšto lygio žaidėjai ir tai vyksta jau nuo pat arenos, kaip sakyt, praplėtimo veiklų, kada buvo nupirkti stalo teniso stalai. Tai va, tų turnyrų tikrai daugiau. Kodėl Prienų rajono savivaldybė taip aktyviai remia stalo tenisą? Aš manau, kiekviena savivaldybė remia tas sporto šakas, kuriuose yra entuziastų. Nuo to turbūt viskas ir prasideda. Ir stalo tenisas iš tiesų remiamas todėl, kad čia yra treneris Linas Žilevičius, kuris yra ne tik entuziastas ir geras stalo tenisininkas, bet jis yra ir stalo teniso treneris. Todėl mes remiame tokias sporto šakas. Kokias dar sporto šakas remia Prienų rajono savivaldybė? Na, kaip žinia, prioritetinė mūsų sporto šaka yra krepšinis. Mes taip pat remiame ir skatiname kovinės sporto šakas, kurių netrukus taip pat pamatys žiūrovai turnyrų. Taip pat remiame futbolą, orientacinį sportą. Na, lengvoji atletika, žinoma, taip pat nepamiršta, bet tam reikia dar bazės geresnės. Šiandien ir jūs pats dalyvaujate stalo teniso varžybose. Kaip susidomėjote stalo tenisu? Stalo tenisas mano yra senas hobi, aš žaidžiau vaikystėje, bet kurį laiką buvau palikęs šią sporto šaką, o dabar, kada turiu tiek daug draugų, bičiulių, kurie taip pat nori žaisti ir yra sąlygos, vėl pradėjau žaisti. Kaip vertinate šiandienos dalyvius? Šiandieną, kaip ir minėjau, kaip ir visi stalo teniso turnyrai Prienuose yra pakankamai aukšto lygio, todėl šie dalyviai, kurie čia šiandieną susirinkę, jie iš tiesų yra, na, vos ne elite Lietuvos stalo teniso ir šie varžovai šiandieną tikrai turi su kuo pasigalinėti, kiekvienas, kuris atvykęs ir aišku, tai yra ir laisvalaikis. Na ir kodėl verta užsiimti stalo teniso? Stalo tenisas tai yra sporto šaka, kuri prieinama nepriklausomai nuo amžiaus ir nuo lyties ir netgi, sakyčiau, nuo fizinės sveikatos, nuo svorio. Tai todėl stalo tenisas yra tokia, na, sakyčiau, plačiai masai tinkama sporto šaka. Čia ateina žmonės, kurie nori jau tobulėti, kurie galbūt nori ne tik pataisyti sveikatą, bet ir figūrą. Todėl kviečiu visus žaisti stalo tenisą, tai yra nuostabi sporto šaka. Vyrų kategorijoje pirmąją vietą užėmė Vaidas Karalius iš Kauno, antrąją vietą Mindaugas Isaikinas iš Alytaus ir trečiąją vietą Renatas Preikša iš Prienų. Moterų kategorijoje pirmą vietą užėmė Audrodė Šidiškienė iš Birštono, antrąją Raimonda Sakalauskienė iš Prienų ir trečiąją vietą Medeinė Stankevičiūtė iš Vilniaus.